pirmadienį žinios pamatysite. Šiaulių miesto savivaldybei gali tekti trigubai mokėti už neligoninėje mirusių žmonių palaikų pervežimą. Tautodailininkų parodoje Šiauliuose 300 liaudies meistrų ir per 1500 dirbinių. Šiaulių gimnazistė žmogžudyste kaltinama mergina pateko į ligoninę. Labas vakaras, žiūrite pirmadienio naujienas. Neligoninėje mirusių ar žuvusių žmonių palaikų pervežimo paslauga miestui brangsta trigubai. Šios paslaugos kaina šoktelėjo savivaldybės rengtą konkursą įmoniai laimėjus be jokios konkurencijos. Be to, pagal naujas konkurso sąlygas, savivaldybei gali tekti mokėti už mirusiųjų kūnų laikymą tam skirtoje vietoje, jeigu tą dieną nedirbs morgas. Šiaulių mieste autoavarijoje žuvusio žmogaus, gatvėje mirtinai sušalusio benamio ar vienišo namuose mirusio senyvo amžiaus asmens palaikų pervežimu rūpinasi savivaldybė. Jis skelbė konkursą ir parenka šios paslaugos teikėją, turinti specialų automobilį, kitą reikalingą įrangą. Praėjusius trejus metus ši paslauga kainavo apie 70 litų. Šiemet Šiaulių miesto teritorijoje neligoninėje mirusių žmonių palaikų pervežimas turėtų brangti trigubai. Konkursas paslaugoms teikti didelio susidomėjimo nesulaukė, todėl laimėtojas paskelbtas be konkurencijos. Susidomėjimą pasiėmė konkurso sąlygas keli, berods 3 elektroninė versija tos dokumentus, tačiau jau su konkrečiu pasiūlymu ir skaičiavimu į šitą konkursą atėjo tik vienas. Šiaulių miesto savivaldybės administracijos direktoriaus pavaduotojas tikina, kad brangs ne tik pervežimo paslaugos. Pasak miesto vadovų, reikės mokėti ir už mirusiųjų kūnų laikymą. Taip nutiks tuo atveju, jeigu mirusio žmogaus kūno į morgą nuvežti nebus galima. Ne visais atvejais iš karto pavyksta atiduoti palaikus, jeigu mes sakydavom paprastai morgas, taip toks terminas nedirba. Tai iki jis atsidarys, iki dirbs, tai būna švenčių dienos, gana ilga trukmė, tai reikia dar palaikyti. Iš viso per praėjusius metus Šiauliuose mirusiųjų palaikų pervežta apie 240. Savivaldybei tai kainavo apie 20 tūkstančių litų. Šiemet po konkurso ši paslauga turėtų kainuoti apie 60 tūkstančių. Kiek kainuos palaikų laikymas iki perdavimo morgui, prognozuoti esą dar per anksti. Sigita Vitkauskinė, Tomas Mizgirdas, Šiaulių televizijos žinios. Praėjusiu metu paskutinio pusmečio darbo ataskaita pateikė vyriausybės atstovas Šiaulių apskrityje. Jis pranešė, kad lyginant su kitų apskričių kolegų darbu, pateikė daugiausia teikimų ir reikalavimų. Vyriausybės atstovas Šiaulių apskrityje pateikė praėjusiu metu paskutinio pusmečio darbo ataskaitą. Dėl apskrities savivaldybių darbo administravimo pateikti 36 teikimai ir 45 reikalavimai. Teikimai rašomi tada, kai savivaldybės tarybos ar administracija dirba pagal pačių parengtus dokumentus netitinkančius šalyje galiojančių teisės aktų. Bet vis tiek visuose sferose ir socialiniai, ir, sakykime, švietimo klausimais, ir administravime pačiam visokius, sakykime, būna, ir kur daugiausiai suklysta. Čia taip pat irgi toks pakankamai sudėtinga vertinti ir dabar taip staigiai sakyti, bet gal buvo tokių suklydimų ir reglamentuose, savivaldybė tarkim, tarybų reglamentuose, bet galiu pasakyti ir pasidžiaugti, kad iš tikrųjų yra 100% atsižvelgta į mūsų pastabą. Reikalavimą vyriausybės atstovas rašo tada, kai savivaldybių darbo tvarka netitinka įstatymų reikalavimo ar jų pakeitimų. Ypatingai galbūt yra paminėtina vienas iš reikalavimų, tai yra, kada buvo Šiaulių miestui, kada buvo dėl švietimo pertvarkos plano, kada buvo nepatvirtinta ir likusi vienintelė savivaldybė Lietuvoj. Tai tada, aišku, dėjome jo Šiaulių miestui ir tada dėjome iki administracinio teismo, bet kaip teisminiai procesai neprasidėjo, nes kol teismas sprendė, kada paskirti datą, savivaldybė pasitvirtino pertvarkos planą. Pasak Šiaulių apskrities vyriausybės atstovo, praėjusių metų paskutinį pusmetį daugiausia dėmesio sulaukė 3 savivaldybės. Praeitą pusmetį, analogiškai taip, jeigu jį man, sakykim, galbūt didesnis tiek Šiaulių miestui, tiek Radviliškiui, sakykim, galbūt toksai didesnis dėmesys Kelmėje šiek tiek.
Čia galbūt, tarkim, tam tikri laikotarpiai, nėra čia taisyklė, kad būtent viena ar kita savivaldybė turi būtinai, sakykim, gauti daugiau ar mažiau. Tačiau tai nereiškia, kad šios savivaldybės dažniausiai suklysta. Vyriausybės atstovas sako, kad praėjusių metų paskutinį pusmetį apskrityje nebuvo nė vienos savivaldybės, kurios darbo tvarka nesulauktų vyriausybės atstovo dėmesio. Per praėjusių metų paskutinį pusmetį Šiaulių apskrities savivaldybės, lyginant su kitomis Lietuvos apskritimis, gavo daugiausia teikimų ir reikalavimų. Silva Šimkevičienė, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Nuo balandžio antros dienos žmonėms lengviau bus pasiekti Ginkūnų kapinės, Rėkyvos sodus. Pradeda važiuoti 5A numeriu pažymėti autobusai. Šis miesto transporto maršrutas važiuos nuo Ginkūnų kapinių žiedo, Tilžės Vaidoto ir kitomis gatvėmis, atgal grįš nuo Muitinės, Metalistų, Ragainės gatvėmis. Taip pat pradės kursuoti 17 numerio autobusai. Šių autobusų maršrutai lieka tokie pat kaip ir kasmet. Jie važiuos Gegužių, Lyros, Gardino, Tilžės gatvėmis iki Ginkūnų kapinių ir grįš atgal. Balandžio antrąją važiuos ir 19 numerių pažymėti autobusai. Šie miesto autobusai keleivius veš Javų, Gardino, statybininkų pramonės ir kitomis gatvėmis bei atgal. Nuo balandžio 7 dienos prailginamas 25 autobuso važiavimo grafikas. Šiuo miesto transportu keleiviai galės važiuoti ir sekmadieniais bei švenčių dienomis. Tęsiame žinias. Mūsų mieste jau ruošiamasi sutikti sparnuočius. Šiaulių universiteto botanikos sodas prisijungė prie visoje Lietuvoje miškininkų organizuojamos akcijos 90 paukščių pavasarių. Grįžtantiems paukščiams sode iškelta apie 20 inkilų, kuriuos konkursui pateikė iki mokyklinukai, mokiniai bei studentai, antra tiek padovanojo miškininkai. Grįžtantiems sparnuočiams Šiaulių universiteto botanikos sode paruošta beveik pusšimtis naujų inkilų. Juos šiandien iškėlė visoje Lietuvoje vykstančios akcijos 90 paukščių pavasarių dalyviai. Drauge su Šiaulių miškų urėdija akcija Šiauliuose rengusio universiteto botanikos sodo direktorės pasakojimu buvo paskelbtas konkursas, kurio metu miesto ugdymo įstaigos, visuomeninės organizacijos bei visuomenės atstovai raginti gaminti inkilus. Aktyviausi gamtos mylėtojai, iki mokyklinukai, gimnazijų ir progimnazijų mokiniai bei studentai konkursui pateikė per 20 inkilų. Juos Šiaulių miškų urėdijos atstovų komisija vertino milimetrų tikslumu. Mat jie pirmiausia turi būti ne originalūs ar labai gražūs, o tinkami konkrečioms paukščių rūšims. Yra konkretūs gamtos auginiai reikalavimai, konkretūs dalykai dėl kiekvieno atskirų paukštelių. Ir sakykime, jeigu jis per mažas, tai tam paukšteliui netiks, jeigu per didelis, tai gyvens kitas. Antra, ten turi būti stogas atidaromas ir išvalomos visą laiką, kas pavasarį. Paukštelių, žinot, ne taip jau svarbu, ar jis tokios spalvos ar kitokios, ar jis išražytas ar neražytas. Jiems svarbu, kad tik kas, kuo arčiau gamtos būtų. 20 inkilų Šiaulių universiteto botanikos sodui padovanojo ir Šiaulių miškų urėdijos atstovai. Miškininkai paaiškino, kaip turėtų atrodyti paukščiams tinkamiausi inkilai, parodė, kaip reikėtų teisingai juos įkelti. Miškų urėdo Stasio Pališkio tikinimu dabar šiems darbams pats laikas, nes netrukus parskris visi sparnuočiai, o kai kurie jau yra grįžę. Jie jau pradeda ieško dabar, kur apsigyvent, tai ne laikas, kada jau ieško, tada, reiškia, keltuos inkilus. Taip, kad, reiškia, dabar pats laikas ir pati gamta mums pasitarnavo, kad būtent biski šaltukas dar jie, nu, bet jūs jau jaučiat, kad ir balsai pasigirsa, reiškia, ruošiasi tuoktis, ruošiasi ir namo ieškosi. Šiaulių universiteto botanikos sodo direktorė sako, nė nesitikėjusi sulaukti tokio ugdymo įstaigo entuziazmo ir dėmesio. Anot profesorės Astos Klimienės, tokia akcija ne tik atkreips visuomenės dėmesį, kaip svarbu pasirūpinti gamta, bet ir labai pravers botanikos sodui. Paukščių kaiminystė tik į naudą. Jeigu taip galima sakyti, mes esame tas eko, nes naudojame minimaliai cheminių medžiagų, trašų, herbicidų, pesticidų. Todėl mums tų paukščių draugystė yra be galo naudinga. Kadangi augalų daug, tai mums tikrai tų kenkėjų netrūksta, tai šita draugystė mums, įsivaizduoju, kad bus labai gera ir naudinga. O kai bus namai, tai bus ir paukščiai.
Nors jų ir dabar netruko, bet jiems truko namelį. Visoje Lietuvoje vykstančią visuomeninę akciją 90 paukščių pavasarių rengia Generalinė miškų urėdija su aplinkos ministerija ir miškų urėdijomis. Jis skirta paminėti paukščių dienos 90-mečiui ir jos iniciatoriaus žymiausio Lietuvos gamtininko profesoriaus Tado Ivanausko atminimui. Viktorija Grušaitė, Mindaugas Didžiulis, Šiaulių televizijos žinios. Daugiau kaip 1500 tautodailės darbų, tokį įspūdingą derlių kasmetinėje tautodailės darbų parodoje šiemet pristatė Šiaulių krašto meistrai. Šių metinė paroda skirta Kristijono Donelaičio 300-osiams gimimo metinėms paminėti, todėl nemažai tautodailininkų savo darbus susijo su šiuo lietuvių grožinės literatūros pradininku. Šiaulių dailės galerijoje eksponuojama daugiau kaip 1500 įvairiausių tautodailės darbų. Tai keramikos dirbiniai, medžio skulptūros, dailininkų drobės, tekstilės darbai, nuo tautinių juostų ir lininių rankšluosčių iki margaspalvių pirštinių. Savo darbus į parodą atvežė 300 Šiaulių krašto tautodailininkų. Didžiausias dėmesys parodoje skirtas autorines parodas pristačiusiai tekstilininkė Aldonai Lamauskeniai ir keramikui Algimantui Tamašauskui. Šiaulietė Aldona sako, nei dienos neištverinti be mezginių. Mėgsti jį išmoko dar iš senelės, o pastaraisiais metais šiaulietė ėmėsi iki tol nebandyto amato – audimo. Nuo vaikystės mezgu, yra daug mezginių, pirštinės, riešinės jau keletą metų naujai atgimusios ir aš jas išmokau dirbti. O mano didžiausias džiaugsmas yra rankšluosčiai, aštuonyčiai ir diminiai, kuriuos tik 3 metai, kai aš išmokau austi, aš dar. Ir visi nerti galai yra mano, bet tą darbą aš mokau nuo vaikystės taip pat. Algimantas Tamašauskas išgarsėjo prieš 3 metus, kai buvo vainikuotas Lietuvos puodžių karaliumi. 30-mečio su moliu dirbantis tautodailininkas parodo atvežė apie 150 dirbinių. Keramika yra toks dalykas, kad gamini ir kitą kartą nežinai, kas bus, nes kol gamini pradedi gamintis 1000 kartų, daugiau pasikeičia formą savo ir bent kurio momentu sustojas gaunas gaminys, tik jie apie pavydant, apie apklijuoti, papuošti. Šiaulių tautodailininkų sąjungos pirmininkė Laima Kelmelienė džiaugiasi, kad parodoje savo darbus pristato ir jaunieji tautodailininkai. Dažniausiai jaunieji menininkai tęsia šeimos tradicijas. Iš tėvų ir senelių išmoksta austi, drožti medį ar pinti iš vytelių. Specialistai pastebi, kad nors tautodailė turi gilias tradicijas, juos po truputį keičiasi. Kai kas tampa tik tai dekoratyvinė tautodailė, jau netaikomąja. Labai daug, sakykime, ir jau beveik nebematome parodose prieverpščių. Yra dar. Bet jos jau yra kaip dekoratyvinis elementas, pošybinis elementas ir rankšluostinės, va, kur čia matome parodoje. Dabar rankšluostinės naudoja daugiausia kaimo turizmo sodybose. Namuose retai, kur pamatysime tokią tradicinę liaudišką rankšluostinę. Tautodailininkai įsitikinę, kad liaudies menas vis dar populiarus. Kaip pavyzdys, į madą vėl grįžta riešinės ir veltiniai dirbiniai. Aleksandras Apočkinas, Tomas Mizgirdas, Šiaulių televizijos žinios. Laiptų galerijoje atidaryta žinomų šiauliečių menininkų, pedagogų Irenos ir Viliaus Šliuželių bendra paroda. Savo 50-mečių ekspoziciją skyrė šeimyninis menininkų duetas, pristato naujausius pastarųjų metų kūrinius, kurie, pasak keramikės ir grafiko, gimsta iš judviejų kasdienių dialogų. Laiptų galerijoje jaukūs 2 menininkų dialogai. Būtent taip vadinasi visoje šalyje žinomų šiauliečių menininkų ir pedagogų keramikės Irenos ir grafiko Viliaus Šliuželių bendra paroda. Abu autoriai šiais metais švenčia savo 50-metį, taigi ekspozicija skiriama jubiliejui. Naujausius savo kūrinius pristatantis keramikės ir grafiko tandemas sako tokį pavadinimą parodai pasirinkę neatsitiktinai. Esą abiejų jų darbai galima sakyti ir atsiranda iš jų 2 dialogų, kurie vyksta kiekvieną dieną, nuo ryto iki vakaro. Aptarinėjam viską, darbo reikalus, aptarinėjam žmonės, žmonių santykius, savo santykius, savo sumanimus. Tiesiog turim gražų dialogą kasdien. Taip ir gyvenam. Ir todėl turbūt, ką bedarytum, visos aplinkos atspindys išsilieja tuo, ką tu paskui iš rankų paleidi. Tai galvojam, kad
Tai tiesiog išbirėja dialogai, kuriuos mes turim kiekvieną dieną. Nors ir atstovauja skirtingoms dailės šakoms, atlikimo technikoms, menininkai pripažįsta, kad jų kūryboje daug bendro. Kiekvieno darbai saviti, atskleidžiantys išskirtinį autorių braižą, tačiau tuo pat metu kažkuo panašūs. Mes vienas kitą paspigliuojam karts nuo karto ir matyt, kad ir pagelbsim viens kitam, pagelbsim, sakysim, kažkokiam pastabom, kažkokiais patarimais, sakykim. Tai va mūsų ir visa bendrystė. O šiaip visumoj turbūt turi prisisemti kažko gero, kad paskui galėtum tą gerą dalinti kitiems. O kadangi semėmės vienas iš kito, semėmės iš jūsų visų, iš tų žmonių, kurie mūsų supa, tai ir dalyjamės. Specialiai mes vienas kito nekontroliuojam. Mes kiekvienas dirbam tarsi savo. Bet iš tų visų pokalbių, iš to bendro jausmo kažkas panašaus kartais pasidaro. Dailininkė, keramikė, pedagogė Irena Šliuželienė parodose dalyvauja nuo 1987 metų. Jos darbų turi įsigiję Italijos, Jungtinių Amerikos valstijų, Vokietijos, Švedijos, Anglijos kolekcininkai. Šiuo metu menininkė yra Šiaulių vaikų dailės mokyklos mokytoja ir vadovė. Grafikas Vilius Šliuželis, tos pačios mokyklos pedagogas. Laiptų galerijoje menininkai yra surengę po vieną personalinę ir dvi bendras parodas. Jie kasmet dalyvauja kalėdinėje miniatiūrų parodoje bei plenere Šiaulių Monmartro Respublika. Viktorija Grušaitė, Algirdas Divinskis, Šiaulių televizijos žinios. Tai buvo viso šios dienos naujienos. Toliau kriminalai, sportas ir orai. Likite su Šiaulių televizija. Nekilnojamojo turto agentūra Anara siūlo sklypus naujai suformuotame gyvenamųjų namų kvartale prie Šiaulių jūros 5 km iki Šiaulių miesto. 12 sklypų dydžiai nuo 12 iki 52 arų. Mažiesiems sklypams suformuotas bendras pliažas prieplauka. Visi didieji sklypai su prieėjimu prie vandens ir su numatyta rekreacinio pobūdžio statyba. Ties pakrantės riba pirtis Elingas Boilso namelis. Gyvenamas namas statomas 70 metrų nuo pakrantės, suformuotas geras privažiavimas, nutiestos komunikacijos, elektra, nuotekų vamzdynas, yra galimybė atsivesti dujas. Kaina nuo 3500 litų žarą. Galimi įvairūs keitimo į kitą nekilnojamąjį turtą variantai, mokėjimo atidėjimas. Įspūdingas vaizdas iš Šiaulių jūrą, gaivus oras, palankios sąlygos statybai. Visa tai vertinga investicija. Anara. Šiaulių gimnazistė žmogžudystė kaltinama Viktorija Lietuvninkaitė pateko į ligoninę. Šįryt mergina susižalojo ranką. Kad mergina neteko daug kraujo, ryte pastebėjo kameras tikrinę Šiaulių tardymo izoliatoriaus darbuotojai. Kraupė 17-metė Šiaulių gimnazistė žmogžudystė kaltinama Viktorija Lietuvninkaitė kairę ranką susižalojo anksti rytą. Šiaulių tardymo izoliatoriaus kameroje mergina laikoma viena. Kad jis susižalojo, pastebėjo kameras tikrindami izoliatoriaus darbuotojai. Patikrinimo metu 8 valandas 5 minutės buvo pastebėta suimtoji išbalusi. Pasiteiravus jos sveikatos, ji nusiskundė silpnumu. Po 8 minutės ją apžiūrėjome darbuotojas. Iš karto buvo iškviesta greitoji pagalba, pastebėtos pjautinės žaizdos kairėje rankoje, suimtoji išvežta į priimamąjį. Į ligoninę merginą išlydėjo konvojus, ligoninėje buvo susiūta žaizda. Pranešama, kad merginos būklė stabili, jos gyvybei pavojus negrėsia. Manoma, kad rytoj Lietuvninkaitė bus grąžinta į kamerą. Šiaulių tardymo izoliatorius darbuotojai sako, kad Lietuvninkaitė yra skirta sustiprinta priežiūra, todėl didesnės nelaimės išvengta. Ar pareigūnai tinkamai atliko darbą, paaiškės atlikus tarnybinį patikrinimą. Kad suimtojo gali susižaloti, izoliatorius darbuotojams įtarimų nekilo. Prieš kelias dienas su ja bendravo psichologė. Lietuvninkaitė kaltinama žiauriai nužudžiusi 17-metę Šiaulių gimnazistę. Bylos duomenimis jį kartu su Viktorija Lietuvninkaitė mergina įviliojo į butą Šiauliuose. Ten nužudė, kūną supjaustė dalimis ir išmėtė laukimėje netoli nužudytosios namų. Už šį nusikaltimą prokuroras merginas siūlo įkalinti 20 metų. Šeštadienį naktį Šiaulių rajone siautėje gaisrai nusinešė 3 žmonių gyvybės.
Šalia Šiaulių naktį sudegė savadarbis pastatas, užgesinę gaisrą ugniagesiai jame rado smarkiai apdegusius dviejų žmonių palaikus. Prie Kairių sąvartyno įrengta pašiūrė užsidegė po vidurnakčio. Apie gaisrą bendruoju pagalbos telefonu pranešė pro šalį važiavęs žmogus. Atvykus ugniagesiams, nedidelis iš lentų ir įvairių atraižų surestas namelis jau degė atvirą liepsną. Statinys sudegė visiškai. Ugniagesiai viduje rado dviejų žmonių palaikus. Šalia įsikūrusios įmonės darbuotojai pasakoja, kad savadarbėje buveinėje gyveno maždaug 40 metų vyras ir moteris. Dieną pora į savartyną eidavo rinkti daiktų ir drabužių. Jeigu diena būdavo sėkminga, sugyventiniai namo kartais grįždavo taksi automobiliu. Pora šioje buveinėje gyveno apie 5 metus. Manoma, kad gaisras galėjo kilti nuo netvarkingo savadarbės krosnės arba dėl neatsargaus rūkimo. Gaisro priežastis aiškinasi ekspertai. Dar vienas žmogus žuvo Kuršėnuose. Čia degė nebenaudojamas ūkinis pastatas. Jame pastaruoju metu glaudėsi neįgalus 56 vyras. Pastate nebuvo nei krosnės, nei elektros, buvo išimtos laukujas duris. Manoma, kad gaisras kilo, kai vyras rūkė arba bandė šildytis. Naktį Šiauliuose Basanavičiaus gatvėje bandyta sudeginti namą, kartu su čia prisiglaudusia pusamžių porą. Kad dega prieangyje pastatytos kopėčios, apie 3 nakties pastebėjo namuką besinuomojanti moteris. Ji iš kambario išbėgo užuodusi dūmus. Lauku jos duris buvo nerakintos. Užgesinusi liepsnojant ant laiptelių mėgstinį, moteris pamatė, kad laukia dega ir dirbtinių gėlių vazonėlis. Netrukus jau teko šauktis ir ugniagesių pagalbos. Po kelių minučių moteris per langą pamatė liepsnų pašvaistę. Degė namo kampas. Kol atvyko ugniagesiai, sugyventiniai besinuomojantys namuką liepsnas liejo šulinio vandeniu. Pusamžė moteris sako, su nieko nekonfliktavo, tačiau mano, kad kažkieno pykti galėjo užtraukti priglaustas pabūti pažįstamas. Nors jis nesiskundė, kad jam grasinama, kartą grįžo sumuštas, po to išsikraustė. Padegimą tiria policija. Šiauliuose šėlo geriausi Lietuvos krepšinio lygos žaidėjai. Čia surengta žvaigždžių diena. Krepšininkai varžėsi tritaškių metimo ir oro karaliaus konkursuose. Aikštėje jėgas išbandė geriausi šalies krepšininkai ir Lietuvoje žaidžiantys legionieriai. Šventė prasidėjo tritaškių konkursu. Čia jėgas išbandė 13 snaiperių, tarp jų buvo ir Šiaulių komandos atstovas Klimas Artamonovas. Šiaulietis pirmame etape pelnė 20 taškų. Šio rezultato užteko, kad Klimas patektų į pusfinalį. Daugiausiai pirmame etape 24 taškus surinko Vilniaus Lietuvos ryto žaidėjas Eimantas Bendžius. Vis tik nei Bendžius, nei Artamonovas į finalą nepateko. Finale susigrūmė latvis Janis Blumas ir kartą snaiperių konkursą jau laimėjęs klaipėdietis Marius Runkauskas. Pastarasis ir vėl triumfavo finale, pelnęs 19 taškų. Etapas gal sunkiausias buvo pats pirmas. Visada sakydavau, jeigu pirmą praeini, tai jau su jauduliu lengviau susitvarkyti ir pats savim gal labiau pasitikė. Kuris varžovas buvo reikiausiai? Negaliu to išskirti. Visi geri metikai, visi geri snaiperiai. Rungtynėse tarp Lietuvos krepšininkų ir legionierių netrūko gražių momentų ir šou elementų. Komandos atakas dažnai užbaigdavo dėjimais ir tridaškiais metimais. Rungtynės nekarta buvo stabdomos dėl kurioziškų momentų. Kartą paprašyti krepšininko parašo į aikštę išėjo maža žiūrovė. Antroje rungtynių pusėje Kšištofą Lavrinovičių pakomentuoti varžybų pasikvietė komentatorius. Kai legionierių treneris Žuanas Plaza buvo nubaustas techninė pražanga, baudų stojo mesti lietuvių treneris Virginijus Šeškus. Aikštėje pasirodė ir šventėje koncertavęs Donatas Montvidas. Jis tarp gerokai aukštesnių krepšininkų jautėsi lyg žuvis vandenyje ir surinko 6 taškus. Visą mačą pirmavę lietuviai pasiekė lengvą pergalę rezultatu 140-113. Naudingiausio žaidėjo prizą gavo puikia nuotaika visą šventę spinduliavę Darjušas ir Kšištofas Lavrinovičiai. Labai gynybui daug jėgų atidavė. Polimui mažai lygo jėgų. Nebuvo jėgų, net polimui. Man tik tai 140 taškų tik tai įmėtėm, tai nebuvo jėgų polimė. Visą galą daug buvo, kuris geresnis buvo. Aišku, ką šiaip ir klausiu. Aišku, brolis. Tai aišku, brolis. Snaiperio konkurse susigrūmė 6 krepšininkai, mažiausias tarp jų buvo vos 1,78 cm Šiaulių gynėjas Liujisas Džeksonas. Nors gynėjas pademonstravo įspūdingus dėjimus, į finalą pateko Kauno Baltų žaidėjas Šarūnas Beniušis ir pieno žvaigždžių puolėjas Jansi Geicas. Finale triumfavo Beniušis. Tikrai nesitikėjau, atėjau čia į LKL antrąjį kursą, tikėdamasis bent jau gauti vieną maksimalų vertinimą. O taip gausiai laimėjau. Labai džiaugiuosi.
krepšinio šventėje dalyvavę Šiaulių žaidėjai liko patenkinti renginiu. Ir neblogą lygtai pavyko, nežinau, žiūrovom, reikia žiūrovų gal klaus, bet kaip žaidėjom, tai pavykus į šventę atrodo. Sudalyvauti vis laikas smagu, aišku. Labai gerai, labai patiko, daug žmonių susirinko. Aišku, gaila, kad nepatekau į finalą, pritaškai konkursai, bet niekos, yra kur tobulėti. Lietuvos krepšinio lygos žvaigždžių diena Šiauliuose vyko jau ketvirtą kartą. Lyderis Lietuvoje. Išsilgus jiems tikrų šiltų pavasariškų orų, sinoptikai šią savaitę dar nieko gero nežada. Bus šalta, apniukia, o gali ir pasnyguriuoti. Antradienio naktį temperatūra nukris iki 11 laipsnių, rytoj dieną bus apie 3-5 šalčio. Tiek naktis, tiek diena debesuota, sunkūs tiršti debesys, nesisklaidys net trumpam.